¿Sabes qué? Blunt. Sveiki. Palam. Jau, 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 sveiki visi, su mumis čia Dark Voxels. Šiandien žaidžiame Sol 0. Kažką panašaus į Sol 0. Ir šiandien... Biškį nesupratau bairio aš iš savo kanalo, nes... Sakau, viskas gerai, daug subscriberių pradėsiu kelt. Keliu vieną video, subscriberių mažėja, keliu antrą. Iš visą dabar turiu 3 subscriberius praradau. Supratau bairę. Kodai, dabar sakau, pradėsiu kelt normaliai, pis, subscriberiai dengst. Zaje, pis, tiesiog. Oh, tu kurva, pamiršau, kaip tas žaidimas užpisa. I love Poland, kurva mač. Komentuokit, kokį, ką norit matyt, nes... Vienintelis žmogus, kuris komentuoja, tai yra kažkoks... Maladės švelis. Kuris visai neblogų idėjų turi, bet... Nesprantu, dėl pasitik 5 subscriberį, nors šiaip aš ne video net nežėjau. Tai jo. Reikėtas gal kada pasižiūrėt, bet... Komentuokit, kas įdomiau, ar pirmą kartą, kai rodau žaidimą, jį nesuprantu, koks šūdas vyksta tarp žaidimą, ar... Kai jau biškį pažaidėsi, nichuje nesuprantu, kas čia daro savo gyvenimu. Ar kas, kaip, kur, kada. Nepamirškite laikinti, subscribinti, tai labai padeda kanalui, nes matau, kad kažkas žiūrit ir keliu dar video. Nors šitie video nieko gero, bet ką padarys, neprofesionalas aš. Nes aš keliu video tik dėl to, kad man įdomu jos kurto, ne dėl to, kad šitaip čia populiarus. Ne, bet būtų smagu 500 subscriberių nors rinkt, kad pripažintum YouTube, bet... Ai, čia svarbu. Dabar mano tikslas sugražinti tos šiam 9 subscriberis, tai... Prašau pasubscribinkit, kad būtų šiam 9 nors. Smag buvo, kai šiam 9 subscriberiai. Gražus skaičius. Valkata. Pizdėk ten. Kū dabar čia siunčiam astronautą vieną, smarvės, dėl vieną forkliftą į ėdalą, ne. Tam gaidžiui reikia maisto, 240 mineklis, bet kad jis daug ėdo. Jo, 240 maistą. Dėkim 300 jam ir vandens. 140 biškio atsargai į... 5 da kreitai. Sveik aš nesprantu, kada čia nosis nėra. Į kada tik raketą tarno atrodo. Svarbiausia Amerikas vėliau. Lift off, I don't care about that shit. Na, tik kur dabar tūpdom tą savo smarvę. Pistau čia. Įpisam čia saulės kolektorį. Nereikia vandens, sak prisimt galėjau, aš tiesiog... Kur tu išeini, Leona, bet...
įpisam čia, bet what the fuck, kaip čia man reikės vandens paimti. Gerai, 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 gerai čia. Dabar prasidės galvojimas kaip statyti. Keturis solar panelis įknysi turėtų užteikti. Kas čia, dūmai rūksta, dulkės, kas čia. Launch. Padestroinam. Destroinam. Ei, destroying, ką girdi? Jot. Neklauso. Dėk, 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 dėk. Gerai. Tada įpisam tep. Tada biš paduodam deguonės. Jeigu komentuokite, jeigu norite atsisiųsti šitą žaidimą, aš jums įkelsiu nuorodą, iš kur galite atsisiųsti nemokamai, nesgi žinote mane, kad aš esu suknistas nelegalas, žaidžiu viską nelegaliai. Nes aš esu bumžas, negaliu nusipirkti žaidimų. Nebūčiau bumžas, arba atrodo čia geresnis žaidimas, gali būti populiaresnis, arba galėčiau būti kaip vienas youtuberis, kuris iš viso dalina žaidimus ir yra žiauriai populiarus, bet jis pats nėra per labiausiai įdomus. Koks to gaidys, pasirodo tarp savis resursų, aš tiek pėjau savo resursų, čia neužteiks, pasirodo tas šilaksas su visais mano resursais, labai negerai. Blogas dėdė. Man atrodo, aš grįžčiau prie kokių senų serijų. Kaip prie Grof ir... Kaip tas dabar... Castle... Jo, Castle Story. Grįžva per tų žudimą. Mane žiūriu patika. Reiks pabaigti jūs. Copy. Over. Tai jo, planuoju anuos pabaigti tada. Bus labai viskas gerai. Na, kuo dabar veikti? Astronaut sėdavo turi. Ne, man sveik čia kažko. Čia. Nu, kas iš to, kad man senai randa, jeigu nėra man jo kaip panaudoti. O. O, o, o. Opa, vandens yra. Gerai. Labai gerai. Komentuokite, ar norėtumėt, kad sugražinčia Castle Story. On tour net gali sugražinčia, bet man nes labai nervuoja ir pradėjo atsibos. Tai jo, on tour net dabar gražinsiu. Nu, nebenda kokią vieną kitą seriją bandysiu, bet taip tai ne.
Bet va, pažiūrėkit, tokia kaip Castle Story ar... Arba reikės gal pamėginti, jo. Kažką sugrąžinti seno. Arba kažką naujo. Komentuokit, ką jūs norit, ar kad sugrąžinčia seną, ar įkelčia kažką naują. Nes... Nu, nežinau ką žaisti, nieko įdomaus neradu, ką mano kompas išpeštų. Šitas video bus truputį ilgesnis. Aš galiu ir išfilmuoti kokią valandą, spėjau mano video neviršęs kokių 200 megabaitų. Ne, nors. Mano 20 minučių video kažkur 2-300 megabaitų, tai... Tai ilgesnis turėtų būti ne kažką, ne ką prašiau. Tiek, pusę gigų gal užims, kažtai yra. Įkeliu video, išeinu pasidirbti ir viskas labai gerai. Bet pasol Zero va toks va ramesnis žaidimas, nežinau ar kažkam patiks ar ne, bet pasur, kažkaip niekas nežiūrit video, tai net nežinau. Bet pamėginsiu po truputį kelti reguliariai, su intervalais gal įsibėgėsime. Vau, metanas išgaravo. Jei, aš metano neturiu. Na, matot, ta muzika kokia garsi. Įdomu nesugadina muzika mano video, nes to nieko nesigirdės. Nes pamiršau patikrinti, ar viskas gerai. Padarysiu šešis tuos maistui. Čia įknys vieną ilgesnį bus mano. Čia oro patavims bus. Čia padarysiu savo nusileidimo aikštelę. Tai grįšiu. Viskas gerai su video, nieko blogo atsitiko jam. Gerai. Galime testi. Pisam čia koridor. Gerai, tas nustos, gerai. Dedam čia. Negerai, negerai, kaip negerai. Tu eik čia, sunaikink šitą. Pabildinam šitą. Taip padarom. I... Tipa nebeturi medžiagų? Nein! Elektros neužtenka, kū daryt, kū daryt, kū daryt. Kūčių padarius, kūčių padarius.
Gerai, tu drožk čia, aš nebeatsimenu, kur kas yra, tai reikia man iš naujo tyrinėti. Opa, vandens ir. Opa, opa, vandens ir. O vėlins, daug vandens. Čia vėl nedarbs, aš atsakau. Ačiū, bebro darbas. Kučia padaręs, kučia padaręs, kad nenumirus. Man atrodo, bandysiu gaivinti angliškąją sekciją irgi. Nebus tokie dažni video kaip lietuviški, bet nes video du kartai per savaitę, nes nu neturiu galimybę dirbti pilnai prie savo tų video, tai turėčiau gal daugiau subscriberių, galėčiau po biškį pradėti dirbti prie YouTube'is, nors kad gaučiau kokį dolerį dar kažkiek ant kūro, nors nes kiek čia važinėjau vis tiek ne ant vandens važiuoju. Lemba, ką jūs netrinėjat normaliai. Elektros nėra, bet kažkaip vis tiek viskas veikia. Labai gerai. Kučia įmest, kučia įmest. Tai tik tiek, kad man reikia dabar žmonių, kad išlaikyt koloniją. Man patinka, kad va čia viršui nieko nėra. Taip kirvis į dugną krenta. Gerai, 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 gerai. Reikia man smarvės generatorė. Tada pastatyk vienas saulės kolektorių. Nors ne, du. Tu tai čia man pastatyk dar vieną kvį. Fuck you, ryžas. Ku dabar padaryt čia, ku padaryt, ku padaryt, ku padaryt. O velnis. Kiek ilgai nebus skrydžio, negerai, negerai, negerai. Pamėginkim kažką padaryti kitaip. Pamėginsi biškį magijos. Lemba.
Ką tai jis toks bėgus, aš nesuprantu. Perstatom čia. Tu sunaikink šito. Perstatom tau čia. Tau sunaikinam. Pastatom čia habitat. Ir nebėra resursų. Ai, nu mane apgavo. Mane apgavo, vyrai. O vėlint, pamiršau šitą pajungtą šlangės į... Reikėtų kur nors pastatyti refinerį. Kur nors čia gal. Taranta, nu resursų. Šis video bus ypač ilgas. Gal valną pražaisiu, nežinau, jeigu neatsibos. Pamėginčiau šitą tiesiogiai, bet gal žino mano internetas ir kumpas išveš, nes stebuklas, kad yra jau FPS arba KPS, nežinau kaip kas suprantat, kadrai per sekundę, frames per seconds. Biški ciunga. Spalva. Reiktų, žinot, patrinėti daugiau, nes aš čia labai negražiai trinėjau, bet nesvarbu. To čia. To. Man tą tarpelį ištrinėk. O, smarvės rado, smarvė, kur smarvė, kur smarvė. Kas smarvės radot? What the fuck, raškai man smarvės rado. Kas radot smarvės? Prisipažinkit dabar. Kur mano vienas roveris? Negi vėl nupysiu mano roverį. Vienas čia, gerai. Sako, vėl sulūžo roveris. Planuoju pirkti geresnį mikrofoną, tu gali padės, nes šitas, kaip jau sakiau, 19 litų mikrofonas. Tipo labai geras čia tas mikrofonas, bet vis tiek yra trūkumų, reikia truputį prisukti garsą, nes kad tiek nečirkštų, nes nu, nėra geriausia kokybė. Ir reiks nusipirkti kokį mikrofoną, gal, nežinau. Bet nežinau, ką čia padarius. O, pagaliau, toj dar ištirinėti čia reikia. To čia pizdėk čia. Į... Prisigabenam resursų. Damn, girl, that's a big ass rocket. Man resursų reikia labiau. Bulldozerį da pasiimam. Atsigeriam. Ištuštinam čia. Akmenis iš prastumdom.
čia Ignis šito. Reiks žmonių pasidaryt daugiau. Čia nugriaunam, aš jį pakeisiu su tuo koridorium. Padarysiu, nes šitas tarpas nieko nesutaro. Tai aš ten negaliu nieko įdėti, aš teisiu praėjimą geriau. Bus bent jau naudos. Padarom čia taip. Ir dabar įpisam porą heptetų. Ir čia įdedam. Čia dedam taip. Tai važiuojam, blemba. Reiks statyti Marvę jau. Aišku, akmuo kliūdo. Tad tyrinėjot į X-Marvės. Sakau, X-Marvės tyrinėjot. Jop, tararai. Šitą tuoj siūsim atgal. Dabar tą buldozerį. Pravažiuok, būk žmogus. Gerai. Važiuok, šildome mene, nugriauk mano. Nugriausiai šildome, taip žinok. What the fuck, jūrai. Matyt, žmogus pastumė akmenį. Akadė, jie negali taip įstumdyti akmenį, atreik buldozerį. Norvedens aš tos akmenys našlai, tai pasibaigs balys. What the fuck, šeltnami lendo. Turėjom tu. Dung šetonį iš čia. Įdomu, ar galim taip užpildyti tos kraterį, bet labai daug akmenų reiks. To valenk. Build. Smarve. Čia daug tos smarvės yra. O, vėl ne šitai jų tos smarvės negu pas Šreka. Labai gerai. Tada vienas Marvės generatorį pastatyčia, bet man atrodo neužteks elektros, tai dar reikia vienas Saulės tą kolektorių pastatyti. Ir tada statom dar vieną metaną.
Tik tai sto medžiagų. Turėsiu medžiagas, turėsiu gyvenimą. Įpisam šitą. Biškį primažinam. Pasirinkit vietovę, nusileidžiam čia kampe, kad niekam nesmaišyt. Tu dar sužinai, ką daryt, gerai, žinai, maladėts, kotka. Tu... Vaik čia į... T... Štrinėk. Ir spala duosiu tau... Maršrutą. Elnės, štai maršrutą yra, aš jų neduodu. Ar ką norėti, stek pusinai ištrinėję, tai... Koks skirtumas? Tu... Čia... Pizdek, čia... Čia. Ai, taipogi galiu dar sugražinti Banished series, nes jisai man patika, į pastaruoju metu žaidžiu šitą Banished, bet... Nafik. Atrodo geriau visi žaidžiu šitą Banished Pest. Patein Bats utelas į... Ta vėl žino kas. Pasibai mano žaidims. Oi, sunkstas benes, tik tiek gali pasakyt. Da, turim resursų, gerai. Įpisam čia koridorį. Vis pamiršau pajungti šlangas, kad generuotum metaną. Iš tikrųjų tokias technologijas šiais laikais jau egzistuoja, tokie metano generatoriai iš CO2 ir vandenilio gamina metaną. Bet reikia atsigabinti savo metaną, ne metaną, vandenilį. Tai jo. Jo, biškį užtruktų. Dar reikia vieno oksičinį generatorį. Šiaip turėtų degonį generuoti ir tie šiltnamiai. Nesprantu, kodėl nepadaro, nes vis tiek augalai. Augalai generuoja degonį. Vėlgi kitas skrydžias spės sutaupyti metaną. Būtų gerai. Dabar pastatom šitą vieną daiktą. Tu vis tiek neturi degonės, what the fuck. O, gerai. Base, do you read me? Pasalom dar dvi saulės panelis.
kolektorius ir bus labai viskas gerai. Jeigu statis, aišku. Na, į tą pusę buvo į kažką pajungiu vis tiek. O, man tinga, aš nieko nesakau. O, what? Sulaužiau žaidimą, man atrodo. Tatau ten, kur neįmanoma. Tadu ten, kur negalima. Kuo nestat, tai tapo. What? What the hell? Gerai, kažkas man paaiškinkit, kas čia vyksta. Aš žalsi apakis. Man aiktis. Štanis, ne, gal biš per daug, aš tavo neketuri užteks. Į malką daugiau kiek talpa. Pasibaigs man. Pradėsite tampyt pateizmą, kad mare nužmūnis. Nors pats valgyt net ar ką. Stegi minus eina. Fuck me. Beltai. Da vieną šiltam tenai. Labai negerai. Tiek per mažą snūkių, iš kur man maizą tiek žitraukti jų bomžą, blia. Šiaip pradėkim šildą midą padaryti. Tausinčiam nachuje. To įdėk tenai. Statam gamyklo čianai kažkur tai, kad galėtų bomžas kasnyt. Kas da, kas čia dabar. Gerai, davai. Ne, prašau. Ne. Need maintenance, gerai, papžiūrės. Negonės nėra, ar kas jum. Kipar, jau nebėra resursą. Aštuoni snukį reikia, aštuoni snukį, visur aštuoni snukį reikia, gerai. Tai duosim tu jungtų snukį, dabar tiesiog man reikia maisto. Kažką čia bus.
Over. Deguonis į pardės krystą, ar kas čia bus dabar? Šalsia pakės. Kudaryt, kudaryt, kudaryt. Agiri, tu... Man šitą nuėmuk. Nu tu durns, kas nuėmuk. Nu debils, tu ar kas tau? Nebėra generatorių, kam sakyti. Nebis. Ai, dzin, galėn, neišdvės. Nebėra vieno... Ora... Generatorė, fuck this shit. Viskas tik lūžta, tik lūžta, aš nesuprantu.